Evangelija yra apie Dievo šlovę. Tai istorija apie Dievo atpirkimą ir kaip jis išgelbsti nuodėmingus ir to nevirtų žmonės. Tai istorija, kuri prasideda prieš pasaulio pradžią. Tai istorija apie mus. Dievas sukuria žmonės sode, tobulai bendrystėj su Dievu, kurioje nėra maišto, sudužimo, nuodėmės. Tačiau į Dievo kūrinyje ateina nuopolis ir Dievas pasielgia taip, kaip niekas nesitikėjo. Vietoj to, kad jis darytų tai, ką turėtų ar galėtų, dėl to, kad jis yra šventas, Dievas pažada išgelbėti. Jis neteina ir nenubaudžia, bet jis pažada Mesiją. Kad ateis moters sėkla ir sutrins gyvatę į galvą, o gyvatė gels ją į kulną. Tai istorija apie Dievo malonę per visą žmonijos istoriją. Tai istorija, kurią smulkiai ir aiškiai pasakoja Dievas apie Mesiją daug metų iki to, kai Jėzus vaikščiojo šią žemę savo žemiškoje tarnystėje. Dievas viską nupasakojo, kad galėtume pažinti Jėzų kaip gelbėtoją ir viešpatį. Istorija apie tai, kaip Dievas ateina išgelbėti. Izaijo 9 skyrius nuo 6 iki 7 eilutės. Kūdikis mums gimė, sūnus mums duotas, ant jo peties viešpatavimas, jis bus vadinamas nuostabiuoju patarėju, Elgibor. Tai išskirtinis Dievo vardas, reiškiantis galingasis Dievas. Biblija kalba, kad jo viešpatavimas plėsis ir tai, kai nebus galo. Danieliaus 9 skyrius mums sako, kad kai jis ateis, jis bus atmestas prieš antrąjį šventyklos sunaikinimą. Biblija mums kalba apie jo gyvenimą ir tarnystę. Izaijo 53, kad jis bus sužeistas už mūsų kaltes ir sumuštas už mūsų nuodėmes. Bausmė dėl mūsų ramybės krito ant jo. Jo žaizdomis esame išgydyti, jis buvo sužeistas už mūsų kaltes, jis buvo priskirtas prie nusidėjėlių, kad jis bus tas, kuris išteisina daugelį. Mūsų nusikaltimai buvo uždėti ant jo, jis buvo priskirtas prie maištininkų. Taip sako Biblija, bet tai ne viskas. Biblija kalba, kad Mesijo atėjimas atneš išgelbėjimą ir atleidimą, kad jis mus atpirks iš mūsų nuodėmių. Bet dar daugiau, jis ateis, kad atneštų karalystę. Savo valdymą. Danieliaus 7 skyrius nuo 13 iki 14 eilutės. Danielius mato viziją ir sako, kad mato dangaus debesimis ateinantį tarsi žmogaus sūnų. Jis buvo privestas prie amžinojo. Jam buvo duota valdžia, šlovė ir karalystė, kad visų kalbų tautos ir giminės jam tarnautų. Jo valdžia – amžina valdžia, kuri nesibaigs ir jo karalystė nesunaikinama. Šis Mesijas atėjo atnešti karalystės, kuri neštų Dievo pažinimą į visą pasaulį. Ir viena populiariausių Naujojo Testamento eilučių, cituojant iš 110 psalmės pirmą eilutę, kad Mesijas valdys, kol Dievas visus jo priešus paties tarsi pakojų po jo kojomis. Kad bus jo pergalė, kad šis Mesijas atneš atleidimą ir išgelbėjimą per savo mirtį ir prisikėlimą ir kad jo viešpatavimas išsiplės iki pat žemės pakraščių, atvesdamas tautas pas Dievą. Taigi dabar kalbame apie atleidimą ir išgelbėjimą tik Kristuje ir ką jis atliko. Mes esame vargšai apgailėti nusidėlį. Mes taip maištaujame prieš Dievą, kad jei tik būtų įmanoma, spjautume iki pat dangaus. Tokia mūsų padėtis. Ir Dievas taip myli nusidėlius, kad tampa žmogumi, gyvena nenodėmingą gyvenimą, kurio mes nesugebėtume, miršta mirtimi, kurią mes turėjome mirti, yra palaidojimas, prisikelia, pakyla į dangų ir atsisėda, bei kviečia visus žmonės atgailauti, iš tamsos gręžtis į šviesą, į Dievą. Pasitikėti Mesijumi dėl atleidimo ir išgelbėjimo. Tai Evangelijos žinia, bet ši Evangelija nėra vien tik apie išgelbėjimą. Tai karalystės Evangelija, kur Dievas gelbsti nusidėlius ir atneša savo valdžią iki pasaulio pakraščių. Panaikinantis tai, kas nutiko sode, sunaikinantis prakeikimą,
Ir tuomet sugrįžta Jėzus ir visi Dievo priešai yra po jo kojomis. Dievas nugalėtojas. Jėzus Mesijas nugalintis mirtį, paimantis tai, ką padarė žmogus ir panaikinantis tai savo šlovei. Tai istorija apie Mesiją ir tu gali jį pažinti nusisukdamas nuo nuodėmės ir pasitikėdamas Kristumi ir jo atliktų darbų. Palikdamas nuodėmę nuo savo teisumą ir ateiti pas Jėzų, kad gautum atpirkimą ir amžinai gyvenimą. Bet reikia ateiti. Biblija sako atsiversti ir tikėti. Tai kvietimas, tai evangelija, tai geroji naujiena nusidėjėliams, tai geroji naujiena nevertiems, tai geroji naujiena man, tai geroji naujiena apie jo karalystę. Tai kvietimas ateiti pas Kristų. Jėzus sako, iš tiesų sakau jums, kas mano žodžių klauso ir mane atsiuntusi tiki, tas turi amžiną į gyvenimą ir nepateks į teismą, nes iš mirties yra perėjęs į gyvenimą. Tokia yra Jėzaus žinia.